Sveiki, čia Žaismo DNR ir šiandien mes ant stalo turime virtualios realybės akinius, kuriuos pagamino kompanija, kuri gamina viską – Acme. Pažiūrėkime, ką mes gauname šioje dėžutėje. Turime vartotojo gidą, o po jo iškart randame virtualybės akinius, kurie yra skirti mobiliesiems telefonams. Lengvas plastikinis virtualios realybės akinių korpusas sveria 370 gramų, o prie veido glaudžiasi pagalvėlė pagaminta iš dirbtinės odos. Iš pažiūros odinė pagalvėlė atrodo kaip nereikšmingas aksesuaras, tačiau ilgesnių virtualybės sesijų metu veidas suprakaituoja, o prakaitas geriasi į kempinę primenančias pagalvėles kituose virtualios realybės akiniuose. Akinius galite užsidėti ant galvos su reguliuojamais dirželiais, todėl priešingai nei Google Cardboard, jo nereikės visą laiką laikyti prie akių. Akiniuose yra gan dideli 36 mm lęšiai, kurių poziciją galima reguliuoti dviem būdais, o tai vienu būdu daugiau nei Samsung Gear VR. Reguliuojamas atstumas iki akių ir atstumas tarp lęšių leidžia rasti tą aukso viduriuką, kad vaizdas būtų ryškus. Į vidų dedamas telefonas gali būti nuo 60 iki 80 mm pločio ir 115-173 mm ilgio, o ant įpakavimo esanti liniuotė leidžia net parduotuvėje pridėti prie dėžutės savo telefoną ir patikrinti, ar jis tinka įrenginiui. Telefonas akiniuose saugomas po dviem užraktais, tad jis tikrai neiškris, o minkštas padelis padės netyčia nesubraižyti telefono ekrano. Pakuotės viduje taip pat rasite šluoščių telefono ekrano ar lęšių valymui bei kodą, kuris leis dvi savaites nemokamai išbandyti net 25 Fibrum kompanijos kurtus virtualios realybės potyrius, tarp kurių yra viskas nuo zombių iki varlių. Visgi nereikia jais apsiriboti, nes galite išbandyti ir kitus virtualios realybės sprendimus arba žiūrėti 360 laipsnių vaizdo įrašus iš YouTube. Tiesa, potyriai su akiniais priklauso nuo jūsų mobilaus telefono. Mažų mažiausiai jis turi turėti giroskopą ir palaikyti Full HD raišką, nes tik tada vaizdas bus malonus akiai ir galėsite sukiotis potyrio aplinkoje. Acme virtualios realybės akiniai yra gera dovana arba žaislas vaikams. Norint pabandyti virtualybę, užtenka keletos aplikacijų telefone. Nereikia visko komplikuoti dideliais ir brangiais virtualios realybės rakandais. Tiesa, iš dviejų galimų virtualios realybės žanrų, žaidimų ir potyrių, akiniai labiau pritaikyti potyriams. Ant įrenginio nėra jokių mygtukų, todėl tik su pačiais akiniais ir telefonu galite žaisti žaidimus, kuriuose veiksmus atliekate kurį laiką žiūrėdami į vieną tašką. Visgi panorėjus galima įsigyti Bluetooth žaidimų pultelį ir tada žaisti žaidimus pilnu pajėgumu. Tačiau virtualios realybės potyriams, ar tai būtų 360 laipsnių video ar trumpi demo, įrenginio daugiau negu gana. Bent jau mūsų bandymo metu radome, kad į telefoną per šone esančią ertmę galime įkišti mažą ausinį jungtį ir tada virtualybės potyriais mėgautis su kokybišku garsu. Taip parsisiuntę aplikaciją VR Cinema galime žiūrėti kino filmus, tarsi būtume kino salėje, vaikščioti virtualiame pasaulio ture su Google Street View ar mėgautis 360 laipsnių vaizdo įrašais iš YouTube, aišku, nepamirštant nusistatyti aukščiausios įrašo kokybės. Geriausia Acme VR akinių savybė yra jų kaina. Už maždaug 20 eurų gausite puikų pirmą žingsnį į pramoginį virtualios realybės pasaulį. Mažas kainos ir kokybės santykis leidžia išbandyti ir sužinoti, ar virtuali realybė yra kažkas, kuo jūs galėtumėte mėgautis apskritai, nes kai kuriems žmonėms pašėlusios linksmybės virtualiame pasaulyje gali sukelti pykinimą. Nepaisant mažos kainos, įrenginys tikrai turi ką pasiūlyti, nors viskas ir priklauso nuo jūsų mobilaus telefono pajėgumo. O žinant Acme, šiuos akinius greičiausiai galėsite įsigyti ir prekybos centre, ir degalinėje. Čia buvo Žaismo DNR ir mes pusvilčiui keliavome į virtualius pasaulius su Acme Virtual Reality Glasses.